Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Balandžio 12 diena. Didysis antradienis. Didžiąją savaitę krikščionis prisimena ne tik Kristaus kančią, bet ir didžiulę meilę, su kuria Viešpats žvelgia į savo kankintojus. Jėzus mokė: mylėkite savo priešus, darykite gerą persekiotojams. Kaip tai įvykdyti praktiškai, mus moko Dievo tarnas vyskupas Vincentas Borisevičius. Paskutinėme ganytojiškame laiške 1945 metais vyskupas rašė: neieškokime pasiteisinimų ir griebkimės priemonių mylėti kiekvieną žmogų, neįskiriant ir priešų. Laimingas tas, kuris myli priešus. Ši meilė daro laimingą žmogų šiame ir kitame gyvenime. Žmogus, mylėdamas priešus, šiame gyvenime išvengia daug nemalonumų, sielos skausmų. Nemanykim, kad žmonės mus pasmerks kaip negarbingus, jei mes nekeršysim. Reikia priešingai pasakyti: keršyti priešui yra negarbinga, o priešą mylėti yra karžygiškumas. Kryžiaus kelyje Jėzus parodė, ką reiškia mylėti visus, net savo priešus. Gavėnios kalendorius.